Pirmiausia, aišku, padėka komandai, nors baigėm 2-0, bet visos rungtynės pačios nebuvo lengvos. Buvo tam tikrų įtemptų momentų, varžovai tikrai gerai žaidė kontratakose. Stengiamės apsiginti, nepraleisti tą įvarčią, buvo pavojingesnių momentų, bet pavyko išvengti. O patys turėjom visą, sakykime, visų rungtynių kontrolę, ją išlaikėm ir pavyko realizuotos pavojingus momentus. Jų turėjom ir daugiau šiuose rungtynėse, bet tiek, kiek pavyko pelnyti, tiek pavyko, svarbu iškovoti išvykoje 3 taškai ir toliau žvilgsnis kitas rungtynės. Koks planas šiandien buvo, atrodo, kad bandėt greitus įvarčius, pakliuvai antram kėlinio, antro kėlinio pradžioje? Ne, tokio kaip antro kėlinio pradžioje nebuvo, tiesiog irgi visą laiką nėra lengva gintis visas rungtynės, tai tą ir žinojom iš varžovo pusės, tiesiog jie patys galbūt labai stipriai pasėdo ir nusileido antram kėlinį ir mums visiškai atidavė tą iniciatyvą ir pasidarė kaip, ir tam tikrai keli taktiniai sprendimai, kurie palengino mums visą aikštės potą užimti ir gauti po tokių pavojingesnių momentų. Bet rungtynių pradžioje, tai nu, žinojom, kad nebus lengva, kad bus tanku, kompaktiškai reiks tą įveikti, bet su laiku atradus tuos momentus ir pavyko. Kalbant apie tos taktinius sprendimus, kurie šiandien labiausiai pasiteisino, nes atrodo ir rungtynių metu buvo perstatyti. Nemažai buvo rotacijų tiek žaidimo metu, tiek su keitimais, tai viskas po truputį pasiteisino, kažkur atrandi kažkokią erdvę, ten kitas žaidėjas jau užima, atrandi kitą erdvę, kitas žaidėjas kitur pastumį išnaudoja geriau prie tam tikro varžovo prisitaikyti. Tai ir gaus tokia visko po truputį ir pasiekėm sėkmę. Nemažai tokių buvo klaidų, kur buvo aikštės vidury, po kurių sekė varžovų kontratakos. Ar čia tas didžiausias dalykas, kuris netenkina šiandien? Nu, šiandien labai daug klydom paprastos įėjimuose. Aišku, visą laiką, kai tu kontroliuoji daug kamuolį, turi didelę tikimybę ir kažkur ir suklysti vieną kartą per rungtynes, tą daro ir, nežinau, pačio aukščiausio lygio komandos, tai yra neišvengiama, bet noras, aišku, jų, kad būtų mažiau tų klaidų, o šiandien jų buvo ženkliai per daug, tą mes žinom. Tai va, čia bus didžiausia sėkėmybė to išvengti ateinančios rungtynės. Vilniaus Žalgiris šiandien prarado taškus, vos vienas taškas dabar skiria jūs nuo Vilniaus komandos, tai turbūt tikslas yra aplenkti Vilniaus Žalgirį. Mūsų tikslas eiti iki pat aplenkti visus, čia tiesiog yra kiekvienas rungtynės tam, kad laimėt, tai šiuo metu tai gal ir gerai, bet vėlgi Sūduva turi daugiau taškų, bet sakykim, žiūrim labiau save, bet noras eiti kuo toliau.